apie tave. Sveiki šiais naujais metais radio klausytojai. Mūsų šiandien tema – materializmas. Kas jame gero ir kas blogo? Vargšai ar turtingi godesni pinigams? Taupytojai ir išlaidautojai. Kodėl dvasinės tradicijos visa kaip viena sako, kad negerai trokšti materialinių dalykų? Kokie žmonės ir kodėl labiau nori finansų ir materialinių galimybių nei kiti? O kas, tiesą sakant, pinigų norėjime yra ir gero? Ir su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labai diena. Na, apsibrėžkim truputėlį, kas tas materializmas, nes toks neaišku žodis. Tai, manau, toks visai geras apibrėžimas, tiesiog paprastas. Per daug mėgti pinigus, turtus, finansų suteikiamas galimybės. Bet tu skai tada jau per daug žodį, tai per daug niekada negerai. Gal tiesiog mėgti. Smarkiai mėgti, taip sakykime. Bet čia reikėtų atskirti keletą dalykų, kas labai arti materializmo, bet matyt, tai nėra. Pavyzdžiui, aš manyčiau, kad arti to žmonės, kurie labai yra, na, tokie įbauginti, jiems atrodo, kad kažko tai pritrūks, vat jie gal neturėjo pinigų, kai buvo studentai, galvos nebadavo ir dabar jie bando užsitikrinti. Tai labai nesaugų žmonės. Aš manau, kad tai nėra tikrasis materialistas. Tai nėra žmogus, kuris tikrai mėgsta tą finansus dėl finansų ar dėl kažkokių tai, na, sakysime, visokių gerų dalykų, kuriuos tai suteikia. Tiesiog žmogus iš vat, trauma kažkokiais jos neišsprendės dėl to. Arba, pavyzdžiui, dar vertės siekimas. Irgi kartais, na, žmogus toksai jaučiasi mėšlo gabaliukas ir baisiai jam reikia pasirodyti, kokią mašiną nusipirkus. Tai, na, irgi gal nėra tas tikrasis materialistas, kuris, na, iš tikrųjų mėgsta tas geras mašinas, ten, nežinau, gerus viešbučius. O šitam svarbu tik pasigirti. Jisai gal ir net nesvarbu jam būtų. Jisai gal gali ir su, nežinau, dviračiu važiuoti. Tai šitie du, man atrodo, gal dėl antrojo labiau vėžiot, bet pirmasis tai tikrai nematerialistas, kuris žmogus bijo ir kaupia. Nes, man atrodo, tu tada jau gilinėsi, žinai, kokios galėtų būti priežastys materializmui ir sakai, kad vat, menka savivertė ir jos kompensacija arba nepritiklius patyrimas ir bandymas kažkaip užsitikrinti ir išbaimės toks toliau perdėlis fokusavimas į pinigus. Tai čia jau tokios kaip ir priežastys, kurios gali būti ir ne visai grynos, ar ne? Kaip tu sakai? Ne visai grynos. Tikrasis materialistas mano požiūriu žmogus, kuriam patinka vartoti, patinka uždirbti, patinka turėti galimybių finansinių ir viską, ką jos dar duoda. Tai čia tikrasis materialistas. Ir aš tai galvoju, žinai, kad tas materializmas, kurį šiandien aš jaučiuosi pasiruošęs ginti, man jisai labiau netgi remiasi ne į vartojimą, o būtent į saugumo susikūrimą, į susikūrimą aktyvų, dėl kurių galima būtų nuolatos jausti finansinę laisvę, negalvoti apie tai, ar galiu kažką pirkti, ar negaliu pirkti, negalvoti apie tai, kad artėjančiais metais ar sugės mano automobilis, ar reikės būte kažką remontuoti, negalvoti apie tai, kas jau taip vienais iš liūdniausių atvejų, kai žmonės galvoja, kad neduok dieve vaiko koja paaugs ir reikės naujus batus pirkti. Na tai žinai, dabar čia tikrai nėra materializmas, ką tu sakai, čia yra žmogus, kuris nenorėtų prieiti prie skurdo. Tai tikrai būtų prastai, bet sakykim tiesiai, Lietuvoje mažai kas prie to skurdo iš tikro prieina, kad jau taip iš tikro neturėtų ką valgyti, arba iš tikro tam vaikui batų neišeitų nupirkti. Normalių batų, o ne gerų batų, ką dažnai žmonės bando nupirkti gerus batus vaikui, tikrai gerus ir tikrai labai brangius. Tai vat, tas nemažai, ketvirtadalis Lietuvos, tai netaip. Bet žmonės tiesiog mėgsta, aš noriu pasakyti, kad na, kultūroje dabar tas vartojimas laikomas vertybė paprasčiausiai. Ir tas ypatingai matosi būtent per tai, kad vat, prisiminkim, kokius daiktus mes vartojame sovietiniais laikais, tie, kurie dar gali atsiminti arba anksčiau, tais perversmo metais, ir kokius naudojam dabar. Labai retas žmogus pirks paprastą daiktą, atsisakys uždirbimo galimybių ir vietoj to užsiims, na nežinau, kažkokiu tai santykių kūrimu, poilsiu, dvasiniu tobulėjimu. Labai mažai kas taip daro. Daugelis žmonių vis dėlto pasirinks galimybę daugiau uždirbti ir turėti daugiau gerų būtent daiktų, gerų daiktų. Nekalbu apie tai, kad jie jau ten iš viso valgyti neturi ką arba neturi už ką vaistų nusipirkti arba vaikui batų. Nes aš tai galvoju, žinai, kad visai nesinai, bet mano draugas dabar įsirenginėja namą ir jis turėjo situaciją su baldininku, baldininkas atvažiavęs, jau čia netoli šventės, jisai prašo, kad sako, būk žmogus, aš sumokėsiu tau daugiau, padirbėk dar šeštadienį. Ir jisai sako, na kas jums visiems pasidarė su tais pinigais? Taigi šeštadienį aš tai su šeima noriu būti. Uždirbo aš tų pinigų pakankamai, ko jūs kišate man tos pinigus? Ir va čia man labai svarbus signalas yra tas, kad žmogus pasiekė tam tikrą lygį, kad jis jau uždirba pinigų pakankamai. Ir žinai, visi ką psichologiniai tyrimai sako, ar ne, kad Amerikoje, tarkim,
iki kada auga tavo laimė, tai buvo tas tyrimas, kad kol pasiekė 75 tūkstančius dolerių pajamų per metus. Nerius Mačiulis kažkada bandė išvesti Lietuvoje atitikmenį, tiksliai neatsimenu, bet manoma, kad vat šeimai daugmaž per metus, kad jie oriai gyventų ir nesirūpintų pinigais, kad jiems pakaktų kažkur apie 40 tūkstančių eurų. Bet tai yra didžiuliai pinigai, tokį kiekį, kad tu nesirūpintum pinigais, pasiekia tik tais labai maža dalis. Dėl to didelė dalis žmonių vis dar labai stipriai nusikreipusi į pinigus, kad pagaliau pasiektų tą lygį, kuriame būtų pakankamai maksimaliai laimingi ir nereikėtų nuolatos abejoti dėl ateities, kuri laukia. Na, matai, reiškia, aš tai manyčiau, kad daugelis žmonių, kad tie 40 tūkstančių yra vis dėlto daugiau, negu iš tikrųjų reikia. Nes aš pažįstu labai daug inteligentų, va, reiškia, dėstytojai, universitetų, gydytojai, kurie uždirba. Tikrai jie neuždirba nei 3 tūkstančių, nei net 2. Tai tipiškai jų alga yra kažkur tai tarp 1000-1500 ir tai jau yra neblogai, užskaitos neblogai, kiti uždirba dar mažiau. Tai va, būtent tie žmonės, kadangi jie, na, jaučia prasmę savo darbe, jie turi tokių gerų interesų, kurie nesusiję su finansais. Pavyzdžiui, skaito geras knygas žmonės, arba nueina į koncertus, kurie nėra brangus, kurie ne 80 eurų kainuoja, o 10 eurų galbūt kainuoja, bet muzika gera. Ir negalėčiau pasakyti, kad va, tie žmonės nelaimingai gyvena. Tiesą sakant, kadangi aš juos daug tokių asmeniškai pažįstu, aš matau, kad jie gyvena tikrai neblogiau už tuos, kuriem va, reikia tų ne 40, daug daugiau reikia, kad jie galėtų nuvažiuoti egzotišką šalis, kad jie galėtų tikrai va, gerų firmų tuos pirkti daiktus, rūbus, labai kokybišką maistą, super ekologišką. Ta laimė labai panaši yra, tik tai pirmieji yra susikoncentravę į kitus dalykus. Taip, bet tiesiog sakau, kad tyrimai rodo, kad iki 75 tūkstančių akivaizdžiai, kad didėjant šeimos pajamoms, didėja ir laimingumas. Įdomu, kad būtent nuo 75 tūkstančių sustoja ir paskui vėl pradeda kilti tik tais tada, kai kaip šeimos turto vertė pasiekia 8 milijonus dolerių. O tada vėl pradeda kilti, kad ultramilijonieriai žmonės, kurie turi virš 10 milijonų, jie irgi išskirtinai laimingi žmonės. Na, sunku pasakyti, galbūt. Taip sako tyrimai. Galbūt jie tokie laimingi dėl to, kad jie turi kažkokią labai labai geras pagalves, labai saugią aplinką, labai labai didelę smegenis jie ir jų tėvai. Sunku pasakyti, kodėl jie laimingi būtent šitie žmonės. Mes bet, tokių nelabai net pažįstame. Lietuvišką pavyzdį, ar ne? Vat pernai metais. Ta pati va mano situacija su mano žmona, ar ne? Jinai dirbo pradinių klasių mokytoja, jos pajamas buvo 600 eurų per mėnesį. Tam, kad jinai išsilaikytų dirbdama tokį sudėtingą darbą, jai nuolatos reikėjo vaikščioti pas psichologą, nuolatos reikėjo masažisto, nuolatos reikėjo trenerio, kuris dirbo kartu su ja. Reikėjo viso paketo pagalbinių priemonių, kurios niekaip nebūtų įsitekusios į jos 600 eurų atlyginimą. Ir tai jinai vis laiką ant ribos buvo dėl perdegimo. Tai pridėkime į visą šitą paketą dar ir tokį, nežinau, balansavimą ant neturto ribos, balansavimą ant to, kad man vis trūksta pinigų, kiekvieną mėnesį galvoju, ar išsisuksiu, ar neišsisuksiu, ir mes kalbėsime apie žmogų, kuris tikrai labai sunkiame emociniam būdui. Žinai, 600 eurų aš pilnai sutinku, kad tai šiais laikais yra sudėtinga su tokiais pragyvent labai lengvai, ir aš kalbėjau apie tuos, kurie uždirba daugmaž 1000 ir 1500. Kad yra visgi riba, tik tai ją vadintum 1000 ir 1500. Na, čia taip mano toksai labai nemoksliškas stebėjimas, sakysim, kad su tiek jau galima gyventi laimingai, jeigu tavo, va, tau su tavo dušė tvarkoja, jeigu su kūrybiškumu tvarkoja, tu gali labai laimingai gyventi. Ir aš turiu omeny, kad labai daug žmonių stengiasi uždirbti gerokai daugiau ir dėl to aukoja savo laiką, kurį galbūt paskirtų poilsiui, savo santykius, kuriuos galbūt sukurtų daug geresnius, bet jie taip, jie turi tų pinigų tiek, jau ne tiek, kad vat, ne virš 600 eurų jie ruošis išlipti, bet jiems reikia išlipti, tarkim, virš 2000, nes jiems vat, dar 2 dar yra per mažai, jiems reikia 3 arba 4. Na, kad ir 1,5 jiems yra per mažai, smarkiai per mažai, jiems reikia būtinai daugiau ir jie tuo tiki ir jie deda visas pastangas ir realiai, ką tai pavirsta, tiesiog į priklausomybę vat, nuo to paties vartojimo, kad jie tada perka daiktą, kurio gal ir nebūtinai reikia, jie važiuoja, perka viešbutį brangų, kurio galbūt ne taip smarkiai reikia. Daug dalykų ir paskui pripranta, atsiranda ta priklausomybė nuo tokio ir vienokio kito, ir kitokio vartojimo ir kad ta priklausomybė nuo vartojimo pas daugelį žmonių yra niekaip negalima paneigti ir jos nebūtų, jeigu jie neturėtų pinigų tam vartojimui. O kadangi jie turi, o kad turėtų, jie stengiasi uždirbti jau daugiau. Tai vat eina kalba aš apie tuos, kurie aukščiau to skurdo patyrimo ir išgyvenimo. Taip, bet vat man atrodo, kad virš tų, apie kuriuos tu kalbi, yra dar vienas aukštesnis lygis. Ir patame lygiai ir prasideda tikrasis pokytis. Nes aš sutinku, mano vienas klientas yra labai irgi aiškiai pasakęs, sako, kad žinai, aš dabar pastaruoju metu, sako, ar jau 3 metus uždirbdavau apie 2500-3000 per mėnesį, bet viską išleisdavau, nes man nuolatos buvau toks nelaimingas, kad reikėjo kompensacijų.
man vis reikėjo kažkaip tais pagerinti savo būvį. Ir sako, vat iš tų 3 metų nieko nesukaupiau. Aha, matyt, turėjo jisai kažkokiu kitu būdu gerinti būvį, negu išleisdamas, bet matau, kad pas laikas padaryti reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Taigi, grįžtame į žinių radio eterį, kalbame apie materializmo gėrį ir blogį ir dar, vat, baigiant tą temą apie tuos žmonės, kuriems trūksta pinigų. Pasirodo, kad jie gali būti dar didesni materialistai, nes jie irgi žmonės nuolat galvoja apie pinigus. Jiems labai svarbus tas pinigas ir aš šitą esu pastebėjus su tais pačiais inteligentais, kai kurie jų turi pinigų, neturi pinigų ir taip laisvai ir nesigraužia, o kiti neturi pinigų, bet pamatė brangų daiktą drebą, pavydį, graužiasi, masto, ką čia padarius, jaučia nepilnavertiškumą. Vienu žodžiu, tai, kad neturi pinigų, toli gražu tavęs nepadaro nematerialistų. Nematerialistas yra žmogus, kuris yra laisvas nuo susirūpinimo pinigais, nuo tokio godumo ar labai didelio džiaugsmo išvartojimas. Tiesiog laisvas jis daro tai, kas jam prasminga. Ar jis turi pinigų daugiau ar mažiau, jis daro tai, kas prasminga. Jis neužsisuka į tą vat, kaifavimą arba kentėjimą pinigų klausimą. Taip, aš sutinku su tam, kad dažniausios emocijos, ką sako tyrimai kylančios su pinigais, tai yra baimė, kaltė, gėda ir pavydas. Kad iš tikrųjų šalia pinigų yra daug tokio nepasitenkinimo jausmo. Bet tas jausmas mažėja tada, kaip tampame laisvesni nuo pinigų. Ir tu sakai, kad įmanoma tapti laisvesniems nuo pinigų tiesiog nuo jų atsisijant. Bet man atrodo, kad ir kaip bebūtų, pinigai mums reikalingi išgyventi ir spręsti problemas. Ir daug lengviau atsisijėti būtent uždirbant tam tikrą lygį pinigų. Tada tie pinigai nebe tokie svarbus. Aš sutinku, kad yra rizika, kad aš tapsiu priklausomas. Kad būtent pinigais bandysiu savo kompensuoti, kaip ta žmogus sakė. Jis sako, mano bėda didžiausia ir buvo ta, kad aš nepradėjau kaupti pertikliaus ir iš to susidėlioti savo tokį pagalbos rezervą, su kuriuo jaučiausi ramus. Ypatingai, jeigu tas mano sukauptas kapitalas pradės man uždirbti pinigus, tada aš dar ramesnis jausiuosi. Daug žmonių taip ir neatkeliauja iki finansinio raštingumo ir lygio, kad jie turėtų savo turimus ne pasyvus, o aktyvus. Tai yra, turėtų susikaupę pinigų, kurie jiems gamintų pinigus. Na, čia dar reikia sugebėti juos, bet žmonės bent jau nesugeba sustoti uždirbinėti per daug. Daugelis žmonių dirba per daug ir jie net nepajunta, kaip jie pradeda uždirbinėti per daug ir išleidinėti per daug. Va čia gaunas tokia kaip ir kuriozas. Žmogus, sakysime, pervarksta darbe, patiria sudėgimo sindromą, paskui tuos pinigus išleidžia sveikatai gerint, vat, masažams, psichologams, dar kažkam. Tai vietoj to, kad jis tiesiog mažiau dirbtų ir per tą laiką ramiai kažkur pagulėtų. Ir kitas dalykas, kad na, vat, tas, mes vis čia, o kas yra tas pakankamai pinigų? Ir apie tą pakankamai mes visi atsimenam, nežinau kaip tau buvo, bet bent jau mano studentiškais laikais buvo tai, kad pinigų buvo neįtikėtinai mažai studentiškais laikais. Na, tiesiog va, dažnai valgydavom bulvę su kopūstais ar kokias tai pupeles, nes tik tai to buvo galima, bet tai nebuvo blogas laikas, tai buvo labai malonus geras laikas. Arba ten, aš sakysim, pragyvenau bendrabučio kambarėlis, neturėdama iš vis virtuvės, jau mano dukrai beros buvo 5 ar 6 metai, mes dar vis neturėjome virtuvės, bet visiškai nebuvom nelaimingos. Tai va, toksai klausimas, žinai, labai, labai sunku pasakyti, kas tas yra pinigų būtent neturėjimas. Mhm. Tai ir vienas sakys jo, kad... Ir, žmogus savijautą labai dažnai remiasi į tai, kokia aplinka jį supa, ar ne? Ir jeigu aplinkiniai žmonės neturi panašiai pinigų, kaip ir aš neturiu, tai mes visi panašiai jaučiamės. O jeigu visi aplinkiniai turi gerokai daugiau pinigų, o aš neturiu vieną, tada aš vat jaučiuosi prasčiausiai. Jeigu dar priklauso nuo tavo vertybių, aš negaliu pasakyti, kad tais vat senais laikais, kai mano dukrai jau buvo kokie 5 metai, kad aš aplinkui mane nedirbo žmonės, kurie turi normalius butus. Aš dirbau visokiose poliklinikose, ligoninėse ir akivaizdžiai jie tuos butus turėjo. Bet dar aš kažkokį tokį jaučiau savotišką na, malonumą ar pasididžiavimą ar tokį išskirtinumą, kad va man pinigai nesvarbu. Nu čia toksai jau gal buvo savotiškas irgi iš auklėjimas. Mane taip auklėjo, kad žmogus turi siekti kažkokio taip komunistiškai socialiai. Auklio, kad turi siekti kažkokių didesnių vertybių, kurti meną ar mokslą, o pinigus daryti, tai čia jau žema. Aš nesakau, kad tai protingas požiūris visais klausimais ar išmintingas, jisai toks truputį vienpusis.
Bet jau turint tokį požiūrį, jisai padeda. Ir pavyzdžiui, dvasiniuose mokymuose tas požiūris irgi labai ryškus. Kad, nu, tai yra stabas realiai, pinigai yra stabas. Jeigu tu nori gražesnės sofos ar firminių batų, tu, faktiškai, jeigu tu būtum labai dvasingas žmogus, tu turėtum pirkti pačius paprasčiausius batus, na, ne visišką šlamštą, kuris rytoj suges, bet jau tokį, kad ekonomiškai jie apynormaliai atrodo ir ilgai nešiosi, ir ne eurą daugiau neuždėtum ir tuos pinigus panaudotum kažkokiam geram tikslui. Padėtų kažkokiam giminaičiui, kuriam bloga, investuotum į kokį fondą, tai čia būtų labai labai dvasinga. Ir būtum neprisirišęs prie to, nesistengtum, ta mašina važiuoja, reiškia, tu irgi su ja važiuoji, kol nepradėjo labai gesti, tai turėtų būti labai dvasinga. Ir nukreipti visą savo, reiškia, energiją į santykių kūrimą, į meilę, į prasmingą darbą, kuris tau įdomus, kuris galbūt visiškai tau neatneša pelno, bet tu jauti, kad tu realizuoji save. Nes daugybė žmonių daro ne tai, ką jie nori daryti, daro tai, kas daugiau pinigų atneša. Ir aš du dalykus galvoju, kurie kažkaip tais man susociavo klausantis tavęs, tai vienas, kad kol mano visi bendramžiai tame tarpe ir aš kažkaip buvau užsivedę tokią darboholizmo idėją ir mes stengiamės kuo daugiau dirbti ir tuo pačiu kuo daugiau uždirbti, aplink mane esantys žmonės, kurie jau gimė turte, jau gimė ir buvo turtingi iš vaikystės, jie visą tą laiką buvo tokie flagmanai, kurie parodė pavyzdį, kad vat, o aš galiu dirbti iki 4, likusi laiką rūpinti savimi, sportuoti, pateiti tą patį masažą ir grįžti pas šeimą ir leisti laiką su šeima ir jaustis laimingas. Jie buvo taip pat pavyzdžiai, kurie parodė, kad vat, o aš dalį savo turto esu pasiruošęs visą laiką aukoti, kad aukojimas yra svarbi dalis. Jie buvo tie žmonės, kurie kažkaip tai rodė, kad vat, aš pasiruošęs savo turtu dalintis. Pirkti kitiem dovanas, pasidžiaugti, pakviesti kitus pas save vakarienių, pasikviesti kitus į savo, nežinau, į šeimoje paveldėtus namus, ten Nidoje arba Palangoje. Ir vat, man tai buvo pavyzdžiai žmonių, kurie sugeba dalintis. Bet man atrodo, Schopenhaueris netgi yra rašęs, yra ta jo knyga Gyvenimo išmintis, kad turte gimę žmonės dažnai jie netgi būna, turi tokį laisvesnį mąstymą ir laisvesnius įsitikinimus, nes jie jau yra platesnių galimybių žmonės, kurie daugiau pamatė gyvenimą. Bet matai, tu sakai, turte gimę, aš pavyzdžiui nesutikčiau, aš manyčiau, kad žmonės, kurie nepatyrė aštraus nepritekliaus, nes va, grįžtam prie tos idėjos, kad tikrai labai dideli materialistai yra tie žmonės, kurie kažkada skurdo, jiems jau. Ir man atrodo, didžioji dalis Lietuvos žmonių kažkada skurdo savo gyvenimą. Gali būti. Taip, bet taip pat ir tie yra laisvesni nuo pinigų, kurių šeimose buvo kitos vertybės. Jeigu ką tos vertybės nukreiptos į tą, sakysim, santykius, jeigu tėvai akcentavo vaikui, kad vaikelį reiškia svarbiausia gerai sutark su žmonėm, svarbiausia turėk laiko draugauti su žmonėm, turėk draugų, o ne turėk 100 draugų, o ne 100 pinigų, kaip 100 rublių čia dar rusų yra toks neįmeisto rubliai, įmeisto druziai. Tai va, arba akcentavo kažkokias kitas idėjas, kad svarbiausia daryk tai, kas įdomu, va atrask save, ten reiškia padaryk kažkokį tai projektą kūrybinį. Yra tokių žmonių, aš kūrybiškų žmonių pasaulio randu tokių, kurie tikrai taip tie pinigai kažkur šone, jiems svarbiau, na, net jeigu ir toks svarbu kažkaip tapti žymesniu. Net ir ta prasme kartais geriau negu materializmas, nes tam tu turi irgi smarkiai save patobulinti ir daug išmokti. Dažnai daug daugiau negu tam, kad pinigą uždirbti. Tai va, ta prasme, aš norėjau pasakyti, kad iš principo yra geriau, kai šeimoje kitos vertybės akcentuojamos. Kad pinigas yra priemonė, jis gera priemonė, geras arkliukas, bet jis yra priemonė tik tai. Taip, priemonė, tik tais labai daug žmonių kažkaip tais nuvertina tą priemonę ir man atrodo, kad jie irgi svarbu priimti, nes jinai dažnai yra grįžtamasis ryšys apie tai, kad gyvenime arba darai kažką pakankamai gerai, arba tau nepavyksta kažko padaryti. Ir tas toksai pinigų nuvertinimas dažnai tampa pasiteisinimu iš to, kad nepavyko gyvenime pinigų užsidirbti, o nepavyko kodėl užsidirbti, dėl to, kad niekada nieko nesiėmėjau iš esmės, nesijaučiau pakankamai atsakingas už savo laiką, už savo karjerą ir nieks man nesuteikė grįžtamo ryšio, kad aš esu reikalingas ir geras kitiems žmonėms. Šitoj vietoj sutikčiau, taip, yra iš tikrųjų tie tokie ale idealistai, kurie neigia pinigus, bet paskui jų baisiai tyliai pasąmoningai trokšta, o tas pinigų neigimas yra, tai tik tai pozo, iš tikrųjų žmogus yra neorganizuotas, paprasčiausiai nesuskaičiavęs, nesusidėliojęs resursų kažkokių tai protingų sprendimų nepasidaręs, taip, sutinku, va čia tai nieko gero.
Labai patiko man vienas tyrimas, šiaip vienas psichologas padarė tokį tyrimą, jis sėdo į dvi skirtingas mašinas, sėdo į naują mašiną ir važiuoja ir prie kiekvienos sankryžos, kai tik užsidega raudonas šviesoforas sustoja, kai užsidega žalias, nejuda, o laukia, kada pradės jam pypsinti ir buvo tokios trys kategorijos, kaip dažnai pypsins, kaip greit pradės pypsinti ir kaip intensyviai pypsins. Aišku. Ir visos tos kategorijos skiriasi, kai tu esi su senu automobiliu ir kai tu važiuoji su nauju automobiliu. Ir būtent tas naujas automobilis, jisai natūraliai, kaip ir kiti gerovės atributai, jie sukuria tokią idėją, kad tas žmogus yra kažkuo tai vertingesnis šitoj visuomeniai. Ir taip, jeigu visuomeniai pinigai yra švaresni, jeigu yra uždirbti nepavagiant, nežinau, kontrabandą užsiemant, prekiaujant kažkokiais tais narkotikais arba ginklais, jeigu ta visuomenė yra kuo švaresnė, tuo pinigai yra skaidresni ir tuo geresnis grįžtamasis ryšys jie yra apie tai, kad tas žmogus va kažką mūsų visuomeniai nuveikia gero. Na, dar padiskutuokim, bet pats laikas padaryti dar vieną pertraukėlę. Apie tave. Taigi grįžtam į žinių radijo eterį, šiandien kalbam apie materializmą, kas gero, kas blogo, ir tu sakai, kad jeigu žmogus turi geresnę mašiną, daugiau pinigų kažkaip, tai reiškia, tai jisai tarsi, na, tokio normalioje visuomenėje, nevagių visuomenėje, kad jisai yra kažką gero padaręs. Aš iš karto toj vietoj nesutikčiau, nes tiesiog tai priklauso nuo profesijos. Gerai, jeigu tu esi odontologas, advokatas, bet yra profesijos, kurios nėra. Jeigu tu esi mokslininkas, ar tu tokioje visuomenėje yra nokioje, tu nežarstai milijonų ir niekada nežarstysi, arba jeigu tu būsi menininkas, tai dar labiau nežarstysi. Tai tiesiog yra profesijos, kurių žmonės tikrai yra labai aukšto meistriškumo lygio, bet ten tiesiog tie pinigai nesikaupia. Tai tiesiog tu pasirinkai tokį dalyką, kuris tau prasmingas. Bet kas blogai mūsų visuomenėje, iš tikrųjų, vat galbūt net ne vien tas, kad žmogus kažkaip tai ten na, godžiai tų pinigų primityviai siekia, bet ir tai, kad kai kurie žmonės, na labai materializmas juk dar yra tas toksai mėgavimasis tuo. Labai yra įsigilinę į tą, nu, kaip sakykime, materialų pasaulį, ne vien tik tai pinigą, pinigas tokia platesnė prasmė, bet labai gerus daiktus, ten labai gurmaniškus valgius, labai gerus būtų, vienu žodžiu, jie labai susikoncentruoja va, tai, kas apčiuopiama, kas sensoriška, kas iš tikro, va, nežinau, gražios kūno formos ir taip toliau, ir labai jiems neišeina pasidžiaugti kažkokia abstraktesnė idėja, kas yra už to, kokia prasmė vieno ar kito dalyko. Materialistas yra ir toksai žmogus. Taip, aš sutinku. Ir, žinai, iš kitos pusės, kad jeigu tu neturi galimybės pasidžiaugti būtent idėjomis, tai ačiū Dievui, kad tu gali pasidžiaugti bent jau materializavusiuose idėjusiuose. Nes idėjos, kurios neturi galimybės materializuotis, jos labai įtartinos. Na, žinai, kai kurios nesimaterializuoja. Pavyzdžiui? Jeigu, sakysime, tu darai mokslą, nu tavo mokslinis straipsnis, o ypač jeigu tas mokslas kažkoks tai va socialinis ar filosofinis, na, pavyzdžiui, psichologas, na ką jisai materialaus daro, jisai realiai, jisai kaip ten sako, pakalbat jūs ten, kaip man vienas inžinierius sakė, ką jūs čia kažkokios šnekelės, neaiškos kažką pakalbate, neaiškos kažkas. Kad žmonės ilgiau gyventų, kad gyventų laimingesni ir kad per savo gyvenimą iš tikrųjų atrastų, kaip jiems įprasminti savo laiką ir iš to laiko, nežinau, sukurti ir kitiems aplinkiniams geresnį gyvenimą. Bet tu materialistui paaiškin, kad jis turėjo pas psichologą, kad jis kažkada ilgiau gyvens, prasmingiau čia santykiai geresnė bus, jis nesupras, sakys, tai va, aš nueisiu va dabar už tą 50 eurų nusipirksiu tašę, aš tai nusipirksiu dešros, ne taip benzino užsipilsiu. Ir tai ką, sako, man gal nuo to geriau bus, tai yra toks mąstymas, yra gana, kaip sakyt, kartais per daug, na, toksai materialus, va, tikrai materialus apčiuopiamas. Tai aš iš tikrųjų sutinku su tavim, kad aš ir pats augdamas tam tikrame nepritekliaus fone labai dažnai girdėjau idėją, kad visos mūsų problemos būtent yra ir dėl finansinio nepritekliaus. Va, kodėl tu jį taip gini, tą idėją? Šiandien tokia mano pozicija, bet iš kitos pusės tai pakeliui pastebėjau, kad net tada, kai mūsų finansinė situacija susitaisė, kad tam tikros problemos neišsisprendė ir tik tada supratau, kad visgi situacija ir problema didesnė buvo santykiuose ir emocijose, negu finansuose. Bet kad mes atkeliautume iki tos situacijos, kad pagaliau imtume spręsti santykių ir emocijų, mums reikėjo sutvarkyti finansinę situaciją. Ir dėl to aš kažkaip nespjaunu nei į vieną, nei į kitą, bet galiausiai, kaip ir tu, labai sutinku su ta idėja, kad finansai yra tik tais įrankis. Įrankis tam, kad jų pagalba aš išmokčiau būtent ir geriau su jais elgtis. Tai akivaizdus tyrimai yra, ar ne, kad išleisdamas pinigus ant kitų, ne ant savęs, aš jausiuosi laimingesnis. Aukodamas pinigus mokinsiuosi per daug prie jų neprisirišti. Kai pirksiu
labiau patirtis, o ne tam tikrus daiktus, irgi jausiuosi laimingesnis. Jeigu neįsiu į kreditą, o sugebėsiu sutaupyti ir pirksiu už savo sutaupytus pinigus, vėl būsiu laimingesnis. Tai tikrai yra daug taisyklių, kaip geriau elgti su pinigais. Tai be abejo, protingos taisyklės labai svarbios. Aš galvoju vat apie savo patirtį pinigų, tai tokias dvi patirtis išskirčiau. Viena patirtis buvo vaikystėje, mes turim turtingų giminaičių ir ne vieną. Ir jau būdama mažas vaikas, ar ne, nu, netoks mažas 10 metų, sakysime, aš labai aiškiai mačiau, kad taip, jie turi daug daugiau galimybių ir mane traukia ten tie gražūs namai, gražūs daiktai, užsieniai, bet kita vertus aš mačiau, kad santykiai jų, tiesą sakant, nekiek geresni, nėra geresni negu mano tėvų, kurie buvo nu, tiesiog vidutiniai, nei turtingi, nei skurdus, normaliai gyveno. Tai aš mačiau, kad nieko nepakeičia, man buvo labai keista kaip vaiko, iš pradžio aš galvojau, kad ne, aš kažko nesuprantu, turėtų ten tai, kad jie pykstasi, tai čia niekai, jie vis tiek laimingesni, bet paskui aš supratau, kad pykstasi reiškia tikrai pykstasi ir tai yra tikrai blogai ir jie tikrai nelaimingi. Tai vienas patyrimas, o kitas patyrimas atvirkščias, kai aš pradėjau uždirbti daugiau pinigų, daugiau privačiai dirbti, aš užsikabinau už to kabliuką. Man pradėjo patikti tos, va būtent pinigų teikiamos galimybės, kad o, gali išvažiuoti jau kažkur, tai gali tenais dar kažką, tai na, nusipirk, gal man nebuvo aktualu, bet man buvo svarbu, kad aš laisvės daugiau. Na ir kažkaip tai kažkurio momentu pradėjau jausti, kad aš jau dirbu tai, kas man neįdomu, bet tik tai kad dar įsidėti tą pinigėlį į kišenę didesnį ir kad jau aš prasideda kažkoks sielos pardavinėjimas. Kad aš jau nebe kūrybiška, nebe jaučiu prasmės, nebe esu laiminga kaip žmogus, bet aš dar įsidėsiu tą pinigėlį, kurį paskui realiai net nebesuprantu, kaip naudoti ir sunaudoju vat kokiem tai masažams savęs atstatymui, nes bloga po to tokio uždirbinėjimo, kur nenorėjau uždirbinėti, nu, ne klientus turiu omeny, kitokius darbus. Tai kažkaip tai, ir tai dar negaliu sakyti, kad 100% nuo to kabliuko nulipau, kad dabar aš viską darau, kas man prasmingai ir visko, kas brangiau apmokam, atsisakau. Ne, tą labai sunku padaryti. Aš irgi jaučiuosi, kad ir dabar esu, žinai, tokiam virsme, kur pagaliau kažkaip tais atsimčiau savo laiko iš darbų ir įdėčiau tą laiką į šeimą, todėl kad tenais jis yra labai reikalingas. Bet jaučiuosi labiau kažkaip prisirišęs ne prie pinigų ir uždirbinėjimo, bet būtent prie to prasmės jaučiamo iš darbo. Ir kad galima tapti ne tik tais pinigų narkomanu, jeigu taip galima grubiai išsireikšti, bet lygiai taip pat ir prasmės narkomanu. Na, čia tokiu kaip tas pasiaukotojo ar ne sindromas, kuris paskui nuveda. Bet matai, čia tokia ir dėkingumo, kad o, žmonės, tu esi reikalingas, reikalingumo narkomanų. Susireikšminimo, aš padėjau žmogui sukurti savo gyvenimą šiek tiek kitokį, jau kažkaip tais padariau įtaką jo gyvenime. Bet tam čia vis tiek, čia tavo kitokia visai priklausomybė, čia nematerializmas, tikrai. Vat viena tokia įdomia idėja, kažkaip galvoju, tai ką daryti? Reiškia, gerai, jeigu žmogus tiesiog yra organizuotas ir užsidirba tiek, kiek jam reikia ir ne daugiau, tai nuostabu, jis neturi tos priklausomybės nuo pinigų, nematerialistas, bet labai įdomu siūlo išeiti, reiškia, kad atsekti savivertę nuo pinigų, kad visgi labiausiai materialistai yra bėda, na, siauras mąstymas, kad jie neranda kitokių būdų, kaip jiems dar jaustis laimingais irgi didelė bėda. Kai kurie žmonės, na, tikrai, jie tiki, kad tik tai brangios atostogos, tik tai nusipirktas daiktas, kad yra laimė, o kad tu vat susirinksi su draugais, kažkokį žaidimą įdomų pažaisi, kas nieko nekainuoja, kažką tai šnekėsi, įdomius klausimus paklausi, tai jie to nežino, jie vat siauras mąstymas. Dalis materialistų, jeigu praplėstų mąstymas, jiem būtų geriau, o kita dalis, jeigu būtent vat jie kažkaip tai sugebėtų savo pasakyti, kad aš esu vis tiek vertas, nors ir važiuoju tą paprastesnę mašiną, nes ta savivertas problema, aš manau, turi kaip minimum pusę žmonių Lietuvoje. Ir dėl to jam tų pinigų kabo, kad nu negalima, nu kaip tu eisi dabar, kaip tu su ta blogesnė mašina važiuosi, ką apie tave galvos, tavęs negerbs. Bet reiškia, kad tu pats savęs negerbi ir tu nesugebi savęs apginti tokio. Arba neišvažiavęs į jokią ten šalį, tai nežinia kiek metų, neapginsi jau savęs prieš kitus, jau šiukšlėsi. Aš tik kažkaip baigiant galvoju dvi idėjas, man atrodo, svarbios. Pirma idėja tai, kad man atrodo nesąžininga demonizuoti pinigus. Nes pinigų mes visi norime ir visi žinome, kaip galėtume geriau susikurti su jais savo gyvenimą, dėl to jie mums visi bendrai yra svarbus. Ir iš antros pusės, tai kad atraskime, kas mums būtų svarbiau už pinigus. Ir kad man atrodo, kad labai gera kryptis, kad santykiai yra gerokai svarbiau už pinigus, bet pinigai gali padėti tos santykius padaryti turiningesnius, turtingesnius. Taigi, šitom gerom idėjom ir baigiam šios dienos laidą. Taip pat noriu radio klausytojus pakviesti mano šeštadieninius seminarus. Vienas iš jų, kaip kiaurai permatyti žmonės, vasario 8 Vilniuje. Kitas apie pasitikėjimą savimi, kovo 8 Kaune. Daugiau informacijos mano Facebook'o paskyroje. Šį ir kitus radio įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Gerų metų! Apie tave.